Pataisa, kad aplinkos ir žemės ūkio ministerijos perkeliamos į Kauną, atmesta valdančiųjų balsais. Iš viso 31 valstietis balsavo prieš arba susilaikė, ir tik viena Rima Baškienė pritarė šiai idėjai. Pataisą pasiūlė konservatoriai. Vyriausybė to netisako, bet mes ką ir paminėjome, mes kalbame viso viešos sektoriaus pertvarkos kontekste, ir lygiai tas pats planas yra konsoliduoti ir pastatus ir vieną vietą, tada mes kompleksiškai spręsime, niekas yra nepakeista. Čia pabandymą, žinot, padaryti iš teisėkūros tam tikrą šau, na, įrašyti konkretius ministerijas, reikėjo tada kitų 12 ministerijų taip pat įrašyti adresus, tai galbūt tu galime ir pritarti. Kaip aš sakau, kaip mytės melodėliai prisišneka, o paskui nebevykdavo, tauta pasijunta kaip merga su penktų vaikų apgauta, tai reikia galvoti patiems žmonėm, ką renka ir ar tai realistiška. Nors pažadas valstiečių, tačiau ministerijų perkelimą palaikė opozicija, konservatoriai ir liberalai. Aiškiai girdėjom per rinkimų kampaniją, kaip tie pažadai buvo labai konkrečiai formuluojami. Ne tai, kad svarstyti galimybę, kažką buvo žadama labai, labai tiksliai ir dar vyriausybės veiklos pradžioje tie pažadai buvo konkrečiai pakartoti. Dabar staiga pratilėjus čia iš esmės posėdėje balsuojama prieš. Konservatorių siūlymas Seime buvo atmestas. Žemės ūkio ministras sako, kad jam nepritarta, nes jį registravo ne valstiečiai. Valstiečiai iškėlė tą idėją ir jeigu būtų apsvarstę frakciją ir tai būtų iš tikrųjų valstiečių idėja, tai būtų prabalsuota, bet dabar kažkas pasinaudojo progai, kažkas norėjo patikti rinkėjams ir ekspromtu tokią idėją iškėlė Seime ir dėl to ta idėja nebuvo pritarta. Kauno meras vilties nepraranda. Karbauskio ir Skvernelio žodžiais pasitiki ir sako, kad opozicijai nedara lysti į svetimus reikalus. Todėl, kad kai kas norėjo, opozicija norėjo padaryti šau iš to ir viskas yra atmetė. Paskaitykite dar jo žodžius ir pamatysite, kad savo planų nekeičia. Tai čia gaunasi taip, kad jeigu opozicija registravo, tai netinka. Jeigu būtų valstiečiai, tai būtų gerai. Gal matomai ir taip yra, bet kam lysti į svetimus planus galima taip. Dabar valstiečiai tikina, kad svarstys, ką daryti apskritai su visomis ministerijomis. Yra planų ir jas iškelti iš Vilniaus centro į pakraštį, bei kurdinti po vienu stogu. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.